20 arba virš 20%, tai jau nėra gerai, nes vyrams yra 10 pasiekti fit gražų kūną. Pilvą turim ir iki gražaus sixpack dėl hormonų, nes nėra pilnavertis maistas. Tai sveikiausias būdas yra tas, ką aš siūlau, tų dietų yra labai daug. Kaip reikia maitintis, kad mes neprastume raumens ir kaip efektyviai degintume tą riebalų procentą. Sveiki, mėly draugai, šiame video pasidalinsiu, kaip taisyklingai reikia maitintis, norint sumažinti riebalų procentą. Taip pat pasidalinsiu, ko nedaryti. Didžiausios klaidos, kurie žmonės daro, kada jie nusprendžia, jog nori sumažinti riebalų procentą. Taip pat šitas video, kurį dabar matysite, yra iš mano video kursų. Per tos video kursus yra daugybė panašių video, kaip šis, su daugybė informacijos, patarimus apie raumenų auginimą, riebalų metimą, taip pat apie sporto planą ir kaip jį susidaryti savo. Daugiau informacijos rasite apačioje, tai paspauskite nuorodos ir bus daugiau informacijos apie tai. Taip pat žmonės, kurie nori dirbti individualiai su manim, tai reiškia, kad sudarysiu sporto bei mitybos planą pagal tikslą ir pasieksime tą tikslą kartu. Taip pat visa informacija bus insanecoaching.com. Gero žiūrėjimo ir jeigu jums tokio būdo video patiko, būtent tokio tipo, tai drąsiai komentaruose parašykite, pasidalinkite, kokio video norėtumėt, kokių temų, arba užduokite klausimą. Gero žiūrėjimo. Labiausiai norima tema tai kaip pasiekti fit kūną. Kaip reikia maitintis, kad mes neprastume raumens ir kaip efektyviai degintume tą riebalų procentą, kuo greičiau sumažintume, neprarasdami raumenės masės ir pasiektume tą fit, norimą kūną, kada matosi kūno linijos, presas, gerai jaučiamas, sveikai jaučiamas. Tai didžiausia klaida yra, ką žmonės daro, tai susigadina medžiagų pyktą, galvodami, kad tai nori kuo greičiau numesti tą riebalų procentą. Tai pradeda mažai valgyti arba po vieną, po du kartus. Taip yra kūnas sutvėręs viską, kad mūsų medžiagų pyktą yra užsikūrus ir tada staigiai mes dėl darbo, dėl gyvenimo būdo išvažiuojam į darbą, nevalgom visą dieną, vakare prisivalgom. Tai taip gaunasi, kad per visą dieną beveik nieko nevalgom, arba tarpais suvalgom, arba prisivalgom vakare ir kūnas prilėtina medžiagų pyktą, nes mes nedaug valgom, sumažiname labai stipriai maisto kiekius. Ir jeigu kūnas neadaptuotųsi, ką mes darome, nes jisai prie visko adaptuosi, pripranta, toliau medžiagų pyktą būtų greitai, jisai iš vidaus save sudegintų, sutankintų raumeninę masę, tiek riebalų procentą. Todėl kūnas pastoviai adaptuosi prie tam tikrų gyvenimiškų situacijų, kad mes išgyventume ir išliktume. Todėl valgyti per daug ilgai mažą maisto kiekį nėra sveika, nes medžiagų pyktą prilėtėja. Tai čia pagrindinių yra dalykų, ką žmonės turėtų suprasti. Ir tada visą savaitę vos mažai valgo, daro daug kardio, valandas, pyktas sulėtėjo, energijos nėra, blogai jaučiamės, pilvukas kažkaip nemažėja, ateina savaitgalis, valgom vieną picos gabaliuką ir staigiai mes priaugom 2 kg. Ir tada motivacija krenta ir viskas tom baigės. Tai va čia visa esmė, kad valgom per mažai. Tai va esmė yra apykaita ir sportas, nes sportas svorio kilnojimas kelia medžiagų apykaitą. Tai svorio kilnojimas daug efektyviau degina riebalus negu kardio. Kol kardio mes taip naudojame tą energiją, kurią mes suvalgome, bet po svorio kilnojimo mūsų medžiagų apykaita užkyla 24 valandom. Tai mes abilsimės, miegam, toliau kūnas degina tos riebalus arba tą maistą, kurį mes suvartojame, suvalgėme. Tai du susiję dalykai. Todėl jeigu mes prijungsime ir maistą pasižiūrėsime, sportą pridėsime bent 2-3 kartus per savaitę, dar pridėsime aktyvesnį laisvalaikį, pasivaikščiojimus, plus sportas, tai tada bus tas rezultatas daug efektyvesnis. Minėjau apie apykaitą, kad mažai valgyti nėra gerai, todėl reikia viską susibalansuoti. Tai tas visas kelias, pavyzdžiui, jeigu mūsų procentas yra riebalų koksai 15, 20 arba virš 20%, tai jau nėra gerai, nes vyrams yra 10-12 sveikiausia riba, kada hormoninė veikla yra efektyviausia, išsiskiria daugiau natūralaus testosterono, vyriškas hormonas. Todėl vyrai lengviau ir efektyviau augina raumenis būtent dėl testosterono negu moterys. Moterims yra daug sunkiau užsiauginti raumeninę masę. Vyrų hormonas mums duoda pasitikėjimą savim, gerai jaučiamės, energijos turim, kai jis yra žemiau normas, nėra energijos, mieguistas, pavargęs. Todėl labai yra svarbu. Antsvoris yra didžiausia žala sveikatai, todėl visiems vyrams rekomenduoju nusimest kuo greičiau tą antsvorį. Bent jau 1-2 kartai per savaitę pasportuoti su svoriais, nes svoriai, funkcionalūs pratimai, būtų pritūpimai, pristraukimai, kur aktyvuoja visą kūną, keliant didesnį svorį, suaktyvina hormoninę veiklą ir išsiskiria natūralus testosteronas daugiau, kas irgi padės numesti riebalų procentą. Taigi, tas visas procesas yra sunkiausias pasiekti fit gražų kūną. Pilvą turim ir iki gražaus sixpacko, preso, tai yra ilgas kelias, sunkiausias, bet kada mes jau esam fit ir tapti vėl stambesnių priaugto riebalo yra daug sunkiau, nes mūsų medžiagų pyktą yra jau užsikūrus. Viską, jeigu mes tikrai visus žingsnius gerai padarėme, tai pasidaro toks kaip ultimate body. Puikiai jaučiamės, energijos yra, testosteronas viršūniai, gerai daug energijos. Tai netgi ir suvalgius kas antrą ar kiekvieną dieną po vieną burgerį, aš garantuoju, kad jūs nepriaugtumėte to riebalo. Bet jeigu mes tų žingsnius gerai padarėme, bet tas procesas, kad
tą pasiekti yra va čia sunkiausia ta atkarpa, dėl to reikia suderinti sportą, gyvenimo būdą, maistą ir badauti yra blogai. Mums reikia kūnui duoti visas reikiamas medžiagas, nes jeigu mes maitinsimės tik tais, badausime, kaip pavyzdys, tarkim, žmonės galvoja, kuo aš mažiau valgys, tuo geriau bus. Bet taigi mums maisto reikia ne tik raumenim, ne tik viskas apie raumenis. Taip, mums baltymų reikia ne tik raumenim, bet ir odai, plaukam, nagam, sveikie riebalai hormonams, taip pat sveikie riebalai kels testosterono lygį. Moterims ypač sveikie riebalai yra būtini dieta, tai būtų riešutų sėsas, ir štai alyvų aliejus, kiaušinio pilnas trynys, padeda hormoninei veiklai, mes geriau jaučiamės. Pavyzdžiui, moteris irgi pasilaiko truputėlį dietos, mažiau valgo, sutrinka ciklai. Tai būtent dėl hormonų, nes nėra pilnavertis maistas. Tai sveikiausias būdas yra tas, ką aš siūlau, tų dietų yra labai daug. Pati geriausia, efektyviausia dieta yra ta, kurios mes galim laikytis. Ir tikslas yra paversti tai gyvenimo būdu, kad mes išliktume fit visą likusį gyvenimą, gražios figūros, gerai atrodytume ir nugyventume ilgesnį gyvenimą. Tai pabadavus, gal nusimesim greit tą svorį, bet prasim ir raumens, nusimesim greit ir mes badausim ir norėsim apsivalgyti. Tai 99% žmonių tai būna. Todėl labai svarbu kiekvieną žingsnį labai gerai pasidaryti. Tai jūs įsivaizduokite, lyg mes turime kortas, kozerius, taip sakant, pradžiai. Norim mesti svorį, gerai, prasideda nuo 15 minučių kardio. Tai kažkoks būtų aktyvesnis, ar greitas įėjimas, ar dviračių minimas, 15 minučių įdedam į vieną dieną, viskas. Toliau laikom kitas kortas. Tada pasižiūrim gerai, bent jau 5 dienas aš valgau sveikai. Išimu visą nesveiką maistą, cukrų, saldainius, viską. 5 dienom miltinius produktus. Gerai, antrą kortą padėjau. Laukiu savaitę 2. Svoris iš karto nukris, pamatysi. Apsivalę mitybą. Palieku bent jau per dieną 3-4 valgymai. Baltymų gauti, mėsa, žuvis, kiaušiniai, koks baltyminis kokteilis, įdėti kokią avokadą, daržovių, viskas. Tai 5 dienas savaitgalį sau leidžiu suvalgyti, ką noriu. Pilnai to užtektų numesti pirmus 2-5 kg priklauso nuo jūsų antsvorio. Kitas žingsnis. Įdedam sportą 2-3 kartai per savaitę. Pilnai užtektų, po valandą salė, daugiau nereikia. Čia yra mitas, kad reikia būti daugiau salė. Ateinat, padaro treniruotę, kem 5 minutės mes išeinam. Tai irgi užkuria medžiagų pyktą. Tai mes pridedam kardio plus svoriai po sporto užkyla medžiagų pyktą, dar plus kardio aktyvumas, laisvalaikis ir dar maistas, cukrus išimtas, jau įsivažiuoja viskas. Ir aš toliau gerai, tai 15 minučių kardio pradžiai, apsivalau maistą ir pavalgau mėsos, žuvies, įsidedu savo rutinui, viskas. Toliau laikau. Nedarau jokių valandų kardio, nebadau nieko. Normalus 3-4 patiekalai per dieną. Pavyzdžiui, ryte atsikeliu, anksčiau 15 minučių išeinu pasivaikštu 15 minučių su ausinėm, paklausau audio knygą, grįžtu namo, pasidarau valgyt, pavalgau, pasiimu į darbą vieną valgymą, darbę pavalgau per pietus tą valgymą, pasportuoju, grįžtu namo, vėl pavalgau 3-4 valgymai. Pilnai užtenka, nereikia labai forsuoti, nereikia čia galvoti, spręsti, šiandien badaut kažkokių dietų laikytis. Nereikia. Tai turi būti geras būdas, tai turi jums patikti. Jeigu tau patinka tą bandelę per dieną suvalgyti, tu gali tą bandelę vieną suvalgyti. Tada tiesiog mažiau ryžių įsidėk savo prie mėsos. Angliavandenį priklauso, kiek tu per visą dieną jų surinksi, o ne per vieną valgymą. Labiausiai mums jų reikia aplink treniruoti prieš po sportą, nes tai yra energija, kurią mes naudojam. Tai įsivaizduokite taip, yra mašina, mes pilame kurą, pilnas bakas ir jau kas pilam toliau, kas bėga pro šalį, tai būtų tarsi angliavandeniai. Kai mes valgom tos angliavandenius, užpildom glikogeną, raumenis, viską ir naudojam kaip energiją, bet vis per daug tas suvalgęs angliavandenių kiekis jau eina į riebus. Tai viskas, kas bėga per baką, tas kuras, kur yra per daug, tas pats angliavandenis, mes jų per daug valgom, viskas, kas yra per daug, eina į riebalo atsargas. Plus, reikia ne tik svorį stebėti, bet ir matmenis ir nuotraukos, nes gali būti, kad jūsų svoris nekis, bet matmenis nuo liemens pamažėjo, ant rankų nepamažėjo. Tai reiškia, kad riebalų procentas mažėjo, raumuo auga. Super, čia labai gerai. Gerai, praeina 2-3 savaitės, apstojo, kažkaip kūnas jau adaptavosi, ką mes darom. Gerai, pridedam plus tik 5 minutės kardio, viskas darau po 20 minučių ir tada jau susimažinu, jau nebe savaitgalį valgau, ką noriu, per savaitgalį vieną valgymą, ką aš noriu. Tada galiu pridėti sporto dieną papildomą, nebe 2-3 sportuoju, 3-4 kartus per savaitę sportuoju. Jau daugiau aktyvumo gaunasi per visą savaitę, aš sudeginu ir daugiau kardio darau. Rezumė gaunasi, kad aš tiek valgau normaliai mėsą, žuvį, įsidedu, nepagaliu daržovių, ryžių ir bulvių įsidedu, gerai. Toliau man svoris krenta, pridėjus tiesiog sporto daugiau dienų ir kardio daugiau pridės. Tai gali daryti ryte iš karto atsikėlęs man patinka arba iš karto po svorio kilnojimų. Nes mes iš karto ryte atsikėlę po visos nakties, mūsų cukraus lygis pakritęs, kūnas taip sakant tuščias, būtiškai pasakius, tai mes iš karto einant daryti kardio, kažkokią aktyvumą, kūnas ims efektyviau energiją iš riebalų. Taip pat ir iš karto po svorio kilnojimo, nes po svorio kilnojimo mes kai kilnojam išnaudojam tą visą glikogeną, tos angliavandenius, cukraus lygis pakrenta ir mes kūnas ims efektyviau energiją iš riebalų, kai mes darysime kardio po svorio kilnojimo. Tai mano nuomonė yra du geriausi, efektyviausi būdai. Mes tai viską pasidėliojom, jau žiūrim, praeina jau mėnesius 2, svoris vėl apstojo, tai jau tada truputėlį jau prisižiūriu angliavandenius, bulves, ryžius, kiek jų valgau, daugiau pasidarau prieš po sportą, nes mums tada labiausiai reikia, kada mes daugiausiai energijos sudeginam. Link vakaro mažiau nesėdžiu, daugiau nieko neveikiu ir taip apsidėlioti tiesiog angliavandenius aplink tą treniruotę, kada mums jų labiausiai reikia. Kardio irgi galiu pridėti plus 5 minutės, bet siūlau nedaryti daugiau negu valandos kardio. Taip, eigoje gali viskas taip pakilti iki 45 minučių, tada siūlyčiau, jeigu mes jau pakilam iki 40, galime dalinti 2 dalis. Tai būtų ryte pasivaikščiojimas ir vakare pasivaikščiojimas su šuniu, plus link vakare galėčiau dar pasportuoti su svoriais. Tai visa esmė taip, kad surinku baltymus, kūnui suteikiu tuos 3-4
patiklus mėsos, žuvies ar proteinų kokteilių ir suvalgau normaliai kūno baltymų, tai tarp 1,5–2 gramų per kilogramą, tai būtų labai paprasta formulė pasiskaičiuoti. Ir įdėčiau dienoje bent alyvuogių aliejaus, ant ryžių užsidėčiau ar avokadą, kad tų sveikų riebalų gautų, aišku, priklauso ir jautiena, ar lašiša. Ir su angliavandeniais jau priklauso, kiek jų man jų valgė, tai nėra tobulos formulės, mes visi skirtingi. Tai reikia bandyti ant savęs, kaip veikia. Savaitę valgau 200, pasisveriu, pasižiūriu matmenis, viską pasitestuoju, kaip jaučiuosi ir man pagal svorio pokytį ir matmenų pokytį žiūriu, man tie 200 tinka per dieną angliavandenių ar ne. Tada padidinu iki 200 pm, arba pamažinu ir pagal tai atrandu, kas man būtent tinka. Tai čia buvo tokie pagrindai, ką reikėtų atkreipti dėmesį, pasiekiant to fit kūno ir einant link to proceso.